Sveiki visi įsijungę į Atgilaivą. Šiandienos mūsų viešnia yra pavaduotoja, mokytoja Ieva Giniotytė. Labai ačiū, kad atvykot. Ačiū, kad pakvietėt. Tai visada su mielu malonumu. Tai pradėkime laidą šviesiai, nuo šviesios temos. Tai tiesiai šviesiai. Kokia buvo tavo jūsų vaikystė? Mano vaikystė. Šiaip tai savo vaikystę aš labai šviesiai prisimenu. Man atrodo, kad jinai buvo tokia pilna daug įvairių veiklų. Aš atsimenu, kaip mama į teatrą vesdavo mane mažą. Aš atsimenu, kad mes eidavom į kiemą, žaisdavom kiemę. Atsimenu tuos laikus, kai važiuodavom pas močiutę, su pusbroliais, su pusseserėm. Vasarom eidavom maudytis į upę. Ten, žodžiu, tokia, aš ją labai šviesiai prisimenu. Mano tokia vaikystė, man atrodo, labai tokių pilna meilės, pilna žmonių ir tokia labai tokia veiklos pilna, tai tikrai labai šviesi. Tai o tas šviesumas buvo labiau kaime ar mieste? Šiaip iš tikrųjų tai miestas, aš daugiau esu miesto žmogus, nes pati augau ir gyvenau nuo pat mažumės Vilniuje. Turiu dar močiutę, kuri gyvena Anykščiuose, tai važiuodavom vasarą į Anykščius, bet Anykščiai irgi miestas. Bet tame mieste buvo labai daug kaimo, nes Pilaitė tai buvo toks atskiras dar visiškai rajonas, kuris nebuvo sujungtas su miestu ir visi visą laiką juokaudavo, kad, pavyzdžiui, studijose būdavo, kad, kas yra atvažiavę iš kito miesto, pakelkit rankas, Pilaitė irgi pakelia rankas. Tai tas rajonas buvo labai atskiras, su labai daug žalumos, miškų, laukų, tai kartais aš jaučiausi audama kaip kaime, nes prie Pilaitės buvo tokie sodai, Buivydiškių sodai, ir mes eidavom į tos Buivydiškių sodus obuolių skint, braškių skint, taip, vaikiškai nelegaliai, bet vis tiek buvo toks tarsi truputėlį ir to kaimo gyvenimo. Tai toks, sakyčiau, miestietiškai kaimiška ta tokia vaikystė buvo. Tai vaikystė neatsiejamas dalykas yra ir mokykla, tai turbūt ir apie ją šviesiai prisimenat ją. Visaip, matyt, ta mokykla, kaip ir gyvenimas visokia yra, tai ten yra visokių prisiminimų. Šiaip tai džiaugiuosi, nes mes buvom tokia labai draugiška klasė ir aš turėjau labai draugiškus klasiokus ir mes labai draugiškai sutardavom, eidavom į valgyklą visi kartu valgyti, okupuodavom didelį stalą, būdavom kartu. Nuo kokios 5 klasės atsirado nemažai draugų iš paralelinės klasės. Tai kažkaip tą laiką labai atsimenu smagiai, nes mes ten irgi ko tik neprigalvodavom mokykloje. Ir visokių ten pokštų, ir visokių juokelių, ir viso kito. Tai tas būdavo tikrai labai smagu. O dabar prisimenat kokį kuriozą iš mokyklos? Kažkas tokio labai aštraus, kaip pasakot, mokykla toks prisiminimas pirmas, kuris iššoka. Pirmas prisiminimas, kuris iššoka. Gal labiausiai iššoka tie tokie kažkokie organizuoti renginiai. Pavyzdžiui, mes irgi 11 klasėje organizavom 100-dienį. Tai va tas organizavimas 100-dienio ir kaip mes ten, mūsų tema buvo angelai ir velniai ir kaip mes ten visi, žodžiu, užkulsiuose ten reikia persirengti nuo vieno pasirodymo iki kito pasirodymo, kažkas neranda kažkokių tai kostiumų ir vienas mano klasiokas, kuris toks yra aukštas, ten, 2 metrų, plačių pečių, neranda savo švarko ir tada paima mano mažiausios klasiokės, kuri ten, 1,40 m, smulkutė, paima jo švarką, taip užsideda ir eina į sceną su tuo tokiu per mažu švarku, visas toks susitraukęs. Tai jo, va tokių, smagių, iš tų užkulisių renginių gal prisiminimų yra. Tai jeigu paklausčiau, kokie dalykai sekėsi, kokie nesisekė, gal labiau kurie patiko, kurie tokie buvo, kad net neminėkit. Mokykloje, bet šiaip, labai įdomus dalykas. Tai, man visada patiko teatras ir teatras buvo man, tikrai labai įdomus dalykas. Labai buvo liūdna, nes mes šiaip turėjom teatrą pusmetį ir po to teatro grupė iširo vyresnėse klasėse, tai tas buvo labai liūdna. Bet be teatro man labai patikdavo fizika, man labai patikdavo matematika, man patikdavo lietuvių kalba, man būdavo, žiauriai faini dalykai, man, ta prasme, patikdavo ten skaičiuot, galvot logiškai, tik yra tas liūdnas dalykas, kad aš suprantu, kad, pavyzdžiui, dabar aš jau labai mažai ką atsimenu, nes ko tikrai gailiuosi ir ko suprantu, kad ko mokyklai neturėjau, kad man trūko įgūdžio mokytis, kad aš mokausi, o ne įgūdžio kalti. Nes aš turėjau įgūdį iškalti. Iškali kontroliniai, parašai ir tada toks ir pamiršti.
Tai vat, kuo džiaugiuosi ir ką jaučiuosi jau atradus po to universitete, kad mokytis dėl to, kad tu mokaisi, prisimeni, tau įdomu, tau smalsu, tai va to kartais biškutį trūko mokykloje. O labiausiai nemėgau tai kūno kultūros. Buvo nemėgstamiausia mano pamoka. Manyčiau, čia susirinko laidoje šioje tokie žmonės, kuriems nepatinka kūno kultūra. Tai jeigu apie tos dalykus, jeigu paklausčiau kokio energijos tvermės dėsnio, tai nieko nebūtų. Baigtų jau viskas jau. Tikėkimės fizikos mokytojų nežiūrim. Bet šitas, kur L lygu MC kvadratu, ar ne? Šitas? O, nu va, matai. Vis dėlto. Linkėjimai mano kolegai Antanui, fizikos mokytojai. Tai, pagalvot, kada mokykloje, kad sugrįšite atgal į mokyklą. Arba paklausiu šitaip, kas tokio turėtų atsitikti, kad užsinorėtum tapti mokytoju, kad vėl grįžti į mokyklą. Nes turbūt kokiam 6-okui, 7-okui pasakyti, kad žiūrėk, įsivaizduok, nuostabus darbas, vėl grįžti į mokyklą ir dirbi, jau nebus nei atostogų, nei nieko, nei kažko ir truks belė kiek laiko. Tikrai nesugundytų toks pasiūlymas. Žinai, kaip yra, mano mama ir mano teta yra mokytojas. Ir aš visą vaikystę, karts nuo karto tarpais būdavau toj mokyklai. Ten, žinai, ten kažkaip būdavo, kad aš eidavau pas tetą į mokyklą, eidavau pas mamą į mokyklą ir man kažkaip tai buvo labai natūralu. Ir 10 klasėje, kai aš jau pradėjau galvoti, kur man čia reikės stoti, ar man reikės stoti žinai, į aktorinį, ką norėčiau galbūt studijuoti, ar stoti į pedagogiką, aš kažkaip supratau, kad man faina būti su žmonėm, man faina kažką žmonėm duoti. Ir, tai kodėl negali būti aktorinis ir pedagogika, ir kodėl aš negaliu eiti į mokyklą. Ir tai jokių dvejonių nebuvo, po 12 klasės tiesiai į pedagoginį ir aktorinį. Visiškai buvo pirmas mano sprendimas, pirmas mano pasirinkimas stoti į teatro pedagogiką. Ir aš labai, ir studijuodama, aš studijavau ir sakiau, kad aš noriu eiti į mokyklą ir aš eisiu į mokyklą. Vat kažkaip tai buvo ir aš kartais galvoju, ar čia tikrai tas noras, ar čia jau tiesiog, kad buvo man taip įprasta ir aš, žinai, nepagalvojau, kad galiu kažką kitą daryti, bet ir kartais, žinok, kyla toks truputį nerimas, kad o gal aš dar kažką moku, gal dar turiu kažkokį talentą, ką galiu veikti, bet nebuvo tokios jo dvejonės. Tai su mokytojavimu viskas aišku, kaip atsirado tasai teatras? Jau kokių dėdžių ir tėvų nebuvo jau šitame? Nebuvo, bet žinok, aš nuo mažumės buvau toks vaikas, kur buvo man džiauriai faina visokius pasirodymus galvoti, eilėraščius deklamuoti. Aš maža buvau vaikščianti anekdotų knyga, aš mokėjau anekdotų daug ir per giminės balius aš tos anekdotus sakydavau, tostus sakydavau. Tai kažkaip ta scena, kažkoks veiksmas joje visada buvo mano, man buvo labai faina. Ir kažkaip 5 klasėje atsirado teatro būrelis ir aš nuėjau į tą teatro būrelį. Ir tame teatro būrelyje aš labai susirgau to teatru ir viskas. Ir man tada pasidarė dalykas, kuris yra žiauriai įdomus, nes jis yra žiauriai įvairus, jame yra labai daug visko. Ir aš sakau, teatras yra man toks dalykas, kuris mane labai daug ko išmokė gyvenime ir kuris man labai daug davė, kuris mane labai įkvėpė, kuris mane padrąsino, kuris ir iki šių dienų jis labai man padeda šiaip gyvenime. Tai kažkaip jisai atsirado, sakau, nuo 5 klasės ir toks jau, kur labai ta pažintis pirma. Ir viskas, aš jį tiesiog įsimylėjau ir nebegaliu paleisti. Tai 10-okai, žinote, ką reikės rinktis, kai rinksitės tarp menų. O prie anekdotų dar grįšime. Tai po tų studijų, ar irgi buvo vėlgi tas aiškus kelias, kad į mokyklą, ar mokyklą bandyti derinti su teatru, ar buvo dvejonė gal tada kažkaip į teatrą eiti labiau negu į mokyklą? Nežinau, kažkaip, kadangi ir baigiau tą teatro pedagogiką, tai aš ir nusprendžiau, kad aš einu į mokyklą. Ir aš nuėjau į mokyklą, padirbau mokykloje metus. Ir tada supratau, kad galbūt šiek tiek man mokykloje yra per ankšta. Ir tada aš išėjau dirbti su teatru į neformalų ugdymą,
kur man atrodė, kad yra daugiau galimybių, tos galimybės yra daug platesnės, kur gali daug daugiau nuveikti, daug daugiau sugalvoti įvairių projektų ir kad tas neformalus ugdymas leidžia, duoda daugiau tokio platumo, kad tu nesi labai sudėliotas į tokius rėmus, nors pakankamai teatras šiaip yra platus dalykas, ne, bet tas neformalumas tuo metu man dar labiau suteikė tokios, atrodo, laisvės daryti taip, kaip norisi, kaip fainiau pažinti, atrasti, padėti kitiem pažinti, atrasti, nes tas gal yra svarbu, kad teatras man jisai nėra tik kaip disciplina, ne, teatras man yra kaip įrankis pažinti save, pažinti kitus, pažinti pasaulį, atrasti, nežinau, drąsėti, augti, ugdytis. Tai man teatras yra daug plačiau negu tiesiog dalykas, žinai, kur ten scenarijus, vaidinam, aktorinis, važiuojam. Tai jeigu jau tas teatras buvo jau taip 9 danguje, tai kokio velnio tie jėzuitai, kaip jie pas jūs atsidūrė? Kaip jėzuitai, bet jėzuitai tai yra labai irgi apie teatrą. Jėzuitai yra mokykla, kuri myli teatrą, kuri leidžia skleistis, kurti, daryti, tai čia yra labai labai tema. Bet kažkaip netikėtai atsirado tie jėzuitai, atsirado tokiame gyvenimo momente, kai aš galbūt truputėlį buvau, nežinau, tokia praradus viltį, liūdna ir kažkaip būna tų tokių gyvenime dobelių, tai toj dobeliai mane pasiekė kvietimas, kad Ieva gal nori ateiti pabandyti jėzuituose pabūti su neformaliu ugdymu. Galvoju, neformalus ugdymas, mokykla, kaip ir faina, kaip man tinka, tas, žinai, pavaduotojas jau taip baisiai rimtai skamba, nežinau, kaip čia su tuo pavaduotoju. Bet kažkaip atėjau, pabandžiau, pakvietė, kas buvo labai keista po pokalbio, nes galvojau, o Dieve, prigalbėjau, nesąmonė, tikrai nepakviesa. Bet pakvietė, ir kažkaip labai jaučiuosi gerai, jaučiuosi įsiliejus, jaučiuosi labai dėkinga šitai mokyklai, šitai erdvei ir žmonėm ir kažkaip labai gera. Tai jeigu vienas žodis, kurio reiktų apibūdinti, tas startas jėzuituose, koks jis būtų? Startas? Taip, ta pradžia pati. Pradžia, tai sakyčiau, amžina adaptacija. Nes, žinai, buvo toks, kad aš atėjau dirbti, po savaitės išėjom į karantiną, reikėjo vėl priprasti, kaip dirbti karantinę, po karantino vėl grįžom gyvai, vėl naujos taisyklės, vėl viskas naujai, vėl turi priprasti, kaip viskas vyksta, ne? Ir tos tokios kaitos, aš jau pradėjau suprasti, kad, jau gal praeitais metais galėjau sakyti, kad, jau viską žinau, kaip kas tikrai vyksta, kaip ką, ir jau tokia tikrai jaučiausi jau pripratus, kad aš čia esu ir kad čia jau tokia jau tikrai varau pilna koja. Tai žvelgiant iš dabar kokio pusę mėnesio, ne pusę mėnesio, gal pusę metų karantinas pamaišytų ar nepamaišytų? Dabar? Manau, kad, žinok, pamaišytų. Pamaišytų. Jo. Manau, kad, žinai, kas yra, kad mes gal pasilgstam to karantino, kai pavargstam. Kad, čia taip pat, gal aš, pavyzdžiui, asmeniškai apie save, ne, kad aš pasilgstu karantino, kai galvoju, blemba, žiauriai pavargau, dabar labai norėčiau, kad būtų ten karantinas. Bet tada aš suprantu, kad šiaip, nėra gerai tas karantinas, kad geriau išmokti ilsėtis šitame visame, kaip tu esi, kokybiškai ilsėtis. O tas karantinas, man atrodo, tik labai daug, žinai, labai daug atima. Jeigu duoda. Tarkim, patikėsime. O koks būtų toksai pats kurioziškiausias toksai kažkoks įvykis per tą darbą jėzuituose, nežinau, gal vaikščiojimas kokiais stogais jėzuitų, gal kokių tualetų sprogdinimų matymas, gal kažkas tokio. Ta kiekviena diena šiaip jėzuituose pilna tokių kažkokių įdomių nutikimų ir ten vis kažkas nutinka. Tai, vėlgi, žinai, gal labiausiai prisimenam, kadangi aš dirbu su renginiais, kur viskas labai gyva, tai kažkaip ir prisimeni tuos, žinai, renginius. Tai aš atsimenu, kaip mes ten ruošėmės vienai gimnazijos dienai ir klijavom Kazimiero karūną iš tų lentučių, žinai, kur ten iki 11 vakaro sėdėjom, ten lentutės dar su švitriniu popieriu, žinai, darėm. Atsimenu, kad po vienos sporto šventės, čia gal buvo praeitais metais, buvo toks dalykas, kur aš tokia, praėjo sporto šventė,
norėčiau skanaus pyrago. Aš turiu mėgstamiausią savo pyragą, jis vadinasi Rojus Maksimoje, rekomenduoju visiems paragauti. Ir aš tokia, kaip tik Paulius Narušis buvo sporto šventėj, sakau, Pauliau, varom pyrago. Ir mes varėm, nusipirkom pyrago, sėdėjom tiesiog Maksimoje ant soliuko už kasų ir valgiam tą pyragą su vienkartinėm šakutėm. Šito gėrio niekad per daug nebūna. Jo, taip yra. Tai vat kažkaip tokia, kad aš sakyčiau, kad ten, kažkas buvo labai ten, žinai, kažkaip nutikę, tai gal tokio kažko didelio nelabai turi, bet yra tokių labai gražių momentų, kurie, žinai, tokia visumą sueina ir kurios kažkaip labai nešiojas ir saugai savo širdį, tokių, žinai, labai fainų prisiminimų. Tai dabar įsivaizduokime, jėzuitų durys užsidaro, darbo diena baigėsi, kadangi turbūt atsakymas būtų teatras, įsivaizduokim, kad ir iš teatro išmeta, užsidaro durys, ir viskas. Esate laisva, turite laisvalaikio iki kaklo, ką darote? Ką darau, kur jeigu galiu nedirbti, čia iš serijos. Ką darau, tai tikrai keliauju, tikrai galvoju, ką aplankyti, kur nuvažiuoti. Tikrai einu ką nors mokytis, man čia patinka tas jausmas mokytis. Man gal nelabai patinka ten, žinai, visokius atsiskaitimo darbus rašyti ir panašiai, bet kažką sužinoti, matyti, klausyti man patinka. Ir kartais aš pradedu ilgėtis to tokio, kad kažkokio tai mokslo. Nežinau, einu, pavyzdžiui, šokti, man patinka šokti ir šokį. Eičiau šokti, mokytis, dainuoti, nes šiaip nemoku, bet norėčiau išmokti. Tai tos veiklos, ukulėlę groti, pavyzdžiui, nes esu šiek tiek bandžius groti, tai dar tobulinti savo įgūdžius. Tai tikrai, būti... Būtų ką veikti, nebūtų nuobodu, man atrodo. Ne, tikrai rašiau, ką nuveikti ir ką daryti. Gerai, tai karūnuokim šitos visus savo pliurpalus. Ateities planai. Čia šiaip labai geras dalykas. Vaitgulaivas veikia daug geriau negu naujametiniai pasižadai. Čia pasižadi ir visam laikui lieka. Jeigu neištesi, visi prisimena. Tai kokie jūsų yra planai artimiausia ar svajonės padaryti kažką? Kokiam čia laikotarpiui? Apsibrėžkime. Apsibrėžkime. Koks čia laikotarpis? Tarykime, kokie metai galbūt? Metai, ane? Tai ką tikrai norėčiau savo pasižadėti, tai išeiti į kalnus, į kalnų žygį, kur tikrai taip kažkaip iš naujo restartuotis ir pražygiuoti. Ką dar pasižadu, tai šiaip šitą pasižadu kiekvienais šiaip mokslo metais prasidedant, tai tikiuosi, kad kažkada jau pavyks iki galo, kad sustoti dažniau ir skirti kokybiško laiko žmonėms ir kokybiškai su jais bendrauti. Ne tuo metu, kai ten kažkam dar atrašinėjai, skubėdamas laišką ir bendrauji, bet tiesiog tokio akis į akį bendravimo ir pažinimo kitų žmonių. Gerai. Po pertraukos grįšime su klausimu, kurio nori paklausyti mūsų bendruomenės nariai. Taigi grįžtam su bendruomenės klausimu, išgirskime jį. Koks mėgstamiausias jūsų metų laikas? Tai mano mėgstamiausias sezonas, metų laikas yra ruduo. Man kažkaip labai gražus būna, labai gražios spalvos, labai man kažkaip ta rugsėjo 1, man tarsi nauji metai būna visą laiką. Tai man ta šventė patinka ir ta naujų metų pradžia tarsi viskas iš naujo prasideda. Tai... Grybai įsipaišo rudens paveiksle? Ne, grybauti nemėgstu, grybų nepažįstu, bet man šiaip lietus patinka, pavyzdžiui. Man tos lietingos dienos irgi būna labai fainas. Tikiuosi atsakėme į klausimą ir iš karto po dar vienos pertraukos grįšime į žaidimą 5 sekundės.
Sveiki visi sugrįžę į žaidimą 5 sekundės, tai yra labai sudėtingas žaidimas. Kiekvienas žaidėjas turės po 5 klausimus ir po 5 sekundės į juos atsakyti, pasakant kokius nors 3 dalykus. Šitas laikrodis rodys 5 sekundžių ribą, jeigu 5 sekundės ištiksi, vadinasi, taško negaunat ir jeigu kas daugiausiai surinks taškų, tas laimės, kas mažiausiai pralaimės. Tai vienu žodžiu, aš parodysiu, kaip tai žaisti, šitą sudėtingą žaidimą. Valdai. Taigi, Benediktai, pasakyk 3 dalykus, be kurių neįsivaizduoji savo dienos. Maistas, žmonės, gamta. Taigi, 3 dalykai, ką darai prieš eidamas miegoti. Jau. Išsivalau dantis, padedu telefoną krautis, pasidarau arbatos rytui. Taigi, įvardink 3 dalykus, 3 vardus, jeigu reiktų pasikeisti vardą. Benediktai. Bernardas, Benjaminas. Viskas negavai taško. Gerai. Kokie yra 3 mėgstamiausi Lietuvos miestai? Klaipėda, Anykščiai ir Vilnius. Taigi, 3 dalykai, ką darai, kai neužmiegai. Jau. Skaičiuoju, svajoju, skaitau. 3 mėgstamiausi patiekalai. Benediktai. Makaronai, pica, vištiena. Įvardink 3 mėgstamiausias knygas. Puaro, Agatos Kristi, koks nors Tamsiosios jėgos ir... Blogas žaidimas, jeigu atvirai. Gerai. Kirpsime visą tai. Jei ne Lietuva, kokios 3 šalis, kur norėtum gyventi? Jau. Portugalija, Ispanija, Italija. Ir įvardink 3 mėgstamiausias dainas. Java ir vėl. Nepasakysiu tikrai. Čia jau iškirpkim šitą. Taškas atsigriebti. Aha, sunku su tom dainom. Sunku su tom dainom. Sunku su tom dainom. Vienu žodžiu, kas be ko triuškinančiai pralaimėjus svečiui. Bet laimėjo. Nebekartosim šito žaidimo, daugiau jo nebežaisime. Bet gal laimėjo draugystę, spaudžiam ranką, ne? Laimėjo draugystę. Tai gerai, sugrįšime tuo jau į laidos uždarimą po šitos trumpos pertraukos. Taigi, pasikalbėjome, žaidimus pažaidėme, bendruomenės klausimus atsakėme ir liko vienintelis dalykas, ką reikia padaryti. Tai išgirsti anekdotą. Gerai, rizikuoju sudegti, bet pasakysiu savo vieną tokį mėgstamiausią anekdotų, kuris toks trumpas ir smagus, kur grįžta Onytė iš mokyklos namo, ateina pas tėtį ir sako, tėti, aš nežinau, ką daryti, tas Petras prie manęs visai kaip lenda, stumdo, už kas sutampa, toks, visiškai, taip negera, nežinau, ką daryti. Tėtis toks atsisuka, sako, Onytė, tai gal kibina? Ne, ačiū, tėti, pavalgysiu. Tai, žinai, toks. Tai šitą linksmą gaidą ir baigime mūsų laidą. Labai ačiū, kad jūs atvykote, ačiū jums, mėlyjei žiūrovai, kad žiūrėjot ir susitiksim kitais kartais. Iki.